Kai pasaulyje buvo pradėta registruoti živ infekcijos atvejai, iš tiesų visuomenėje buvo didelė baimė, susirūpinimas, didesnis atsargumas lytinių santykių metu, tuo pačiu ir prezervatyvų naudojimas. Dabar žmonės apie tai kažkaip pamiršo ir dažnai užmiršta, kad vis dėlto tos lygos jos yra čia ne kažkur tai toli, bet jos yra šalia ir tik tai, likimo dėka mes jas galime palikti kažkur nuošaly. O tai galima lengviau padaryti naudojant prezervatyvą. Bet būna įvairių situacijų, kai prezervatyvas užmirštamas, kai jisai dėja būna, kad ir plyšta. Ir taip atsitikus, kai buvo nesaugus lytiniai santykiai, nėra ko atidėlioti, geriau ateiti pasitikrinti ir sužinoti apie savo sveikatos būklę. Ir jeigu reikėtų gauti savalaikį gydymą.